Labas rytas. Tai šiandien jau 23 diena. Taip vakar buvo 22, mes atėmėm kučiukus, pyragus. O dėl kiek visko vyko. Pavakarojam. Ir va. Šiandien iškrito 5 snaigės lauke. Gal dar kokios 5 pietums iškris, bus matyt. Net nežinau, nu vat, gal matos. Šiandien ten ant takelio tokie pabaltavimai, tai čia yra snaigės. Zara kažkur va tenais. Skaičiuoja snaigės, kiek iškrito. Tai va, bet kokiu atveju išsimiegojom, dabar jau va pusė 10, tik aš nespėjau duonos įkišti. Kept, nesvarbu, pareisim Cezarytę, tada įdėsim ir viskas bus gerai. Padariau 2 kepalus. Duonytės, kad vienas bus į Kauną vežt, kitas bus čia ir, žodžiu, šventėms jau visai beveik pasiruošta. Liko mišrainės. Bet mišrainės jau čia tą pačią dieną jau nieko gudresnio nesukursi. Tai va. Labai visam ačiū už tos komentarus dėl garso. Kaip sakiau, tvarkymas bus. O, jau dabar ten loja. Kažką pamatė. Tai, žodžiu, garso problemą spręsim, pradedant galutinį metų video, nes tikrai nespėsiu kitą. Kažkada tai kitu metu, taip jau rimtai užsiimt. Nu ir va. O dabar einam su Zara ratuką, pusryčiaut, kavos gert ir užsiimti kitais dienos reikalais. Tai labas rytas dar sykį. Dabar įrašinėju iš namų, bet žinokit, stengiuosi prieiti kuo maždaug tokiu atstumu nuo telefono, kaip aš įrašinėju lauke. Tai egzaminas prasideda, pasižiūrėti, ar visi, kad mano atstumas nuo telefono kokiu stiprumu įtaką daro. Tai labai stengsiuos būti arti. Ką mes turim? Aš šiandien atidarinėju visus likusius kalendorius, nes rytoj tikrai, žinokit, nei iki kalendorių, nei iki mezgimo man bus. Rytoj jau reikia važiuoti į Kalėdas, važiuoti į Kauną, rūpintis maistais ir panašiai. Tai šiandien atidarom, pasižiūrim spalvas, aš per dieną sumegzt spėsiu, gal net. Ir viskas. Ir uždarom šventės. Tai štai, adventas dabar atrodo va taip. Čia paskutinė ta tokia violetinė spalva. Tada 23 diena. Čia. Ką mes turim? Mes turim, taip, mano sesės mylimiausia spalva, tokia ryškiai rūžava. Tai va, tokia sekanti. Ir tada 24 dienai mes turim tokią raudonesnę rūžavą. Štai, paskutinės dienos, paskutinės spalvos ir viskas. Ir užsibaigia balius. Tai kol kas šiai minutei aš dar tuos kamaliukus pasidedu ten, kur jiems ir priklausoma, kad nesumaišyčiau, kai megsiu. Eisiu neužilgo pamegst, žodžiu, truputėlį reikia pailsėti nuo pusryčių. Ir tada toliau saldainiukai, kad megst man nebūtų liūdna. Tai taip, 23 diena ir 22. Kur 23? Va, 23 yra eglutė. Tai čia mes turim Kinder kiaušiniuką. Ir 24 yra čia, viršuje. Elčiukai. Ir čia yra mano mėgstamiausias pingviniukas. Tai va. Ir dabar kodėl aš taip ryte filmuoju? Ryte dabar 12. Priežastis labai paprasta, labai saulytė šviečia. Labai gražiai saulytė šviečia, aš jums galiu užtat gražiai parodyti tas spalvas. Mes galim dar greitai pasižiūrėti saulės šviesoj, kaip yra kitos spalvos. Aš tikiuosi, jūs mane vis ir girdit. Tai man prašom vėl nauja ataskaita apie tai, ar jūs mane girdit šiandien. Ir mūsų paskutinis didysis žvėris. Taip, 23 diena. Aš turiu, žinokit, atsitrauksiu į savo talpą. Čia. Ir tai yra, ir kaukė, lift and firm anti-aging treatment 24 helps lift and firm the look of skin. Žodžiu, kaukė su auksu.
taip kad jau mažai nepasirodytų. Ir tada kitoj pusėje, čia yra 24 diena. Ir čia mes turim dar vieną kvepalų buteliuką, matau. XO Chloe Kardashian kvepaliukai. Va, toksai, bet deimančiukas, nežinokit, tikrai fainai. Ir ant sienos dabar kaip per saulę eina, žaižaruoja viskas. Visai skanus. Visai skanus, nu tokie labai moteriški, tokie nėra jie gaivūs. Oi. Bet faini. Ir aš tuoj susirasiu tą savo iPadą, mes atsakysim į klausimus. Aha. Dar. Ką aš čia tau turiu? Tai sveikas rūkštarytės dar sykį. Aš vėl filmuojuosi, žinokit, tokio atstumo, kaip laukia. Tai tikiuosi vis dar garsas geras. Ir ką aš turiu? Viskas. Pabaigta savo skarą. Turim tokį kamuoliuką, bet čia yra siūlo jau per mažai, kad galėčiau dar vieną eilę padaryti. Tai dėja, jisai palauks kito mezginio. O skara, nežinau, kiek jų matysis, bet viskas, va, atrodo, štai. Taip, jinai ėmė ir užsiraitė, žinoma, nes čia viskas yra megztas tokinet, bet va tos paskutinės dvi raudonos eilutės, žodžiu, viskas yra, visos spalvos, oi, kaip viskas kiaurai persišviečia, bet viskas. Mūsų advento mezginys yra baigtas, tai nieko nelaukdama, žinokit, aš jį merkiu, kažkur padžiausiu ir žiūrėsim, kas gausis iki rytojaus. Ar išdžius, neišdžius, na jeigu neišdžius, tai pasipuošiu pašvenčių. Ir rytoj pasirodysiu, kas čia gavosi iš viso šito. Tai va. Dar tikrai prisijungsiu vakare, nes kažką tai veiksim. Ir žiūrėsim, kaip džiūsta skara. Tai va, labai džiaugiuosi, kad pabaigiau. Reiks pagalvoti, ką vežtis į Kauną savaitgalį. Nu, kad ir vis tiek šventės, aš ten kokią eilutę, tokią šventinę vis tiek turiu numegzti. Tai pasižiūrėsim, ką galiu pasimti. Gal kažkokį tai naujesnį mezginį. Pasižiūrėsim. Ne, nedingęs fokusas. Gerai. Tai va. Tokie takeliai dabar popietiniai. Taip, nes dabar dar, žinokit, 4:30 tik tais, tai daug gražaus laiko dar kažką tai paveikti, pamegzt ir kitaip pasidžiaugti tuo dar šventiniu laukimu. Tai iki greito einu skalbti. Jau paskutinė. Vėl iš lauko mašinos važinėja. O Dieve, prasidėjęs turbūt jau tas kalėdinis kelioninis šurmulys. Aš su kapišonu, nes Vilniuje atšalo, tai taip, žinokit, visai nešventai. Diena buvo -4. Tiesiog jutiminė buvo -10, nes vėjas buvo, nežmoniškas. Tai dabar, žinokit, man atrodo,
panašiai, tai gal truputį vėjas aprimės. Tai va, mes susiryti jau einam paskutinį ratą savo. Ir, žodžiu, eisim ilsėtis, eisim vakarieniaut. Arnas ruošia kažkokius magiškus koldūnus mums. Tai bus labai įdomu. Ir va. Tai čia paskutinis, žinokit, jau vakaras, viskas rytoj. Oi, Zara, rytoj išvedam ryte Zarytę. Tada einam pasižiūrėti, kas gavos iš skaros, nes jinai džiūsta dabar broliai. Ir viskas, ir šventės. Aš važiuoju, o Jėzus, Zarytė. Aš važiuoju į Kauną. Zara lieka Vilnių švęst kalėdų. Ir žodžiu, aš kalėdų pirmą dieną pravažiuoju atgal. Tai va, viskas nebesišaldo, žinokit, pirštų, nes liudijo, tai tiesiog akimirksniu. Va, pasimatysim rytoj, pasisveikinsim su šiandien. Ir pasimatysim dar šiais metais.